puikūs pralaimėjimai. Sveiki, čia Gintaras Gimžauskas ir laida Puikūs pralaimėjimai. Kas dar nėra girdėjęs apie šią laidą, pasakysiu, kad tai savaitinė laida, kurios metu studijoje viešinčius svečius kalbino apie nesėkmes, iššūkius, bei tai, kaip jie su tais iššūkiais susidoroja. Taip pat su tais svečiais bandome išsiaiškinti, ko tie išbandymai išmokė, ką padėjo atrasti, suprasti. Prieš pristatant šiandienos viešnę, noriu priminti, kad šios laidos galite ne tik klausytis, bet ir stebėti. Tai reikia užsukti į Žinių radio interneto svetainę adresu žiniuradijas.lt arba įsidiegti išmaniesiams telefonams skirtą Žinių radio programėlę. Nu, dabar su malonumu pristatau dar vieną drąsią pašnekovę. Šiandien studijoje vieši olimpietė, tolimų distancijų bėgikė, Vilniaus maratono rekordininkė. Šiaip turbūt daug gana viešumoje besireiškianti sportininkė Vaida Žusinaitė. Sveiki, Vaida. Sveiki. Šiandien pabandysim atskleisti tą sportininkų istoriją, kuri dažnai gal lieka nutylėta. Visi mato, kada sportininkai laimi, mato, kaip jie džiaugiasi, mato, kaip jiem kabina medalius, apdovanojimus, kaip rėmėjai duoda naujas mašinas, naujus automobilius vairuoti. Bet kažkaip tai ir žiniasklaida, ir visuomenė labai dažnai praleidžia tai, kokius išgyvenimus viduje sportininkai jaučia. Ir galbūt išskyrus kelias sporto šakas, daugiau apie krepšinį kalbama Lietuvoje, aišku. O lengvoji atletika vis dar yra tokia podukros gal vietoj, sakyčiau, Lietuvoje. Na, bent jau pažiūrėjus į tą maniežą, kuris yra savo norius, stadionus, taip, tai visai taip kažkaip ir susidaro toks įspūdis. Taigi, Vaida, toks pradžiai klausimas labai, kodėl apskritai jūs sportuojate, kodėl bėgate? Čia dažnai šitą klausimą klausia ir iš tikrųjų sunku gal tokį vieną trumpą atsakymą pasakyti, mano dažniausiai būna išplėsti atsakymai, tai tiesiog aš nuo mažens buvau sportiška mergaitė, man viskas sekėsi, esu ir su slidėmis dalyvavus varžybos, ir krepšinį žaidžiau, ir šachmatai žaidžiau, ir kažkaip man patiko ir bėgioti, ir man sekėsi bėgioti, ir pradėjau bėgioti tiesiog tokio smalsumo vedama, mano, žinatilis, pirmasis mokytojas, treneris su mokytoju buvo lyg ir susitarę, kad šitą mergaitę reikia kažkaip sulaikyti, kad jinai sportuotų, nes gali iš jos kažkas išeiti, ir man pirmose varžybose pasisekė sudalyvauti neblogai. Buvau ketvirta į savo amžiaus grupį ir tada pagalvojau, pasitreniruosiu vieną mėnesį, pažiūrėsiu, kaip patobulėsiu. Ir tas tobulėjimo toks jausmas mane visą laiką ir motyvavo ir vedė į priekį. Nes sportas rezultatai yra labai labai toksai aiškus. Skaičiai, va, matai, vienais metais tai prabėgai, kitais metais kitai prabėgai, tai tiesiog kartais prašiau, kartais geriau, bet gali padaryti išvadas, kur suklydai, kur dar patobulėti, ir ta mane tai ir motyvuodavo, kai aš matydavau, kad man sekasi. Ar nėra kažkokių tai lubų, tobulėjimo lubų, kad, sakykime, tu gali dirbti kiek nori, nepatirti traumų visiškai, atiduoti visą save, bet vis tiek bus tiesiog fizinių galimybių lubos. Iš tikrųjų, daug tų lubų, kaip pagalvoji, tikrai jos yra, ir kartais net nesupranti, kodėl įdedi, tarkim, ir daugiau darbo, ir atrodo, ir traumų neturi, ir prabėgi prašiau, negu kad ten mažiau treniruodamasis, ar tenais šiek tiek kažkokią traumą turėdamas. Todėl, kad sportas tai visuma, yra ir fizinės, ir psichologinės savybės, daug kas susideda, ir sąlygos, ir tiesiog kartais ta sutampa diena, kai viskas gerai ir prabėgi gerai, rezultatai geri. Tai dėl to tobulėjimo jisai pradžioje, aišku, būna didesnis, po to tos lubos jau arčiau gaunasi, nes aš ir pati prisimenu, kai bėgau, ir dabar, jeigu einu į mokyklas, kalbu apie sportą, tai duodu tokį pavyzdį, kad pirmą kartą, kai bėgau 3 kilometrus, tai mano buvo kilometro greitis 3 minutės 41 sekundė,
Tai 2005 metais ir 2016 aš maratoną bėgau 42 km ir mano vidutinis kilometro greitis buvo 3 minutės 37 sekundės. Čia į kontekstą įvedant, turbūt tai normalus šiaip žmogus, kuris nelabai ir sportuoja, tai kilometrai veikia per kokias 7 minutes. 6 gal su pusę. Tai tiesiog tuo metu, kai pradėjau bėgioti, atrodė, nu, greičiau negaliu, bet vat pasitreniruosiu, pažiūrėsiu, gal pavyks patobulėti per mėnesį, nes galvojau, čia mėnesis, tai čia daug laiko. Tai va, ir praėjo 11 metų ir pasirodo, galima labai patobulėti. Paskui, aišku, daug dalykų, kaip sakiau, susideda, kad sustoja tobulėjimas, tai vėl pradedi tobulėti. Tiesiog svarbiausia padaryti išvadas, mokytis iš klaidų ir tikėti savim svarbiausia. O kai nuvažiuoji į, pavyzdžiui, tarptautinės varžybas, nežinau, na, olimpiada, ar ne, visų sportininkų šventasis gralis, tengi yra nežmoniška konkurencija, turbūt atvažiuoja sportininkai iš šalių, kur sąlygos yra daug kartų geresnės negu čia Lietuvoje, ir akivaizdžiai turbūt pasimato, kad jų tos suvadinamos lubos yra daug aukščiau ir jie daug daugiau savo gali leisti, ar ne. Ar nenusvyra rankos tokios, atsistoja į startą ir galvoja, tai vis tiekgi nelaimėsiu, tai kam čia bėgt? Šiaip tokių minčių dažniausiai nebūna, nes nežinau kaip kiti, bet bent jau aš tai su savim kovoju ir su savo tais rezultatais. Žinau, kad ten aukščiau bambos neišoksiu, ten medalio nelaimėsiu, bet tiesiog turiu savo tikslus. Žinau, kiek galiu patobulėti ir to ir siekiu. Tai... O kaip kovot su visuomenės tų požiūrių? Nes dažnaigi visuomeniai, kada žiūri ten, nežinau, sporto naujienas kažkokias ar portaluose skaito ir na va, ten prabėgo, užėmė ten kokią 20-ąją vietą. Ir jiem toks, tai kodėl nelaimėjo? Tai kas čia per rezultatas? Ir individualiai tam sportininkui galbūt tai sezono rekordas koks nors, arba apskritai individualus pasiekimas geriausias. Bet visuomenė atrodo, kad tai yra prastas rezultatas. Kaip padaryti, kad visuomenė kitaip priimtų tuos dalykus? Mums gal bėgimas šiek tiek lengviau yra tai, kad dabar bėgimas labai yra populiarus ir daug žmonių bėgioja. Ir jie kai savo kailių patiria, ką reiškia bėgti ir bėgti maratoną ir bėgti ten daug lėtesnių, tarkim, greičių už profesionalus jau mūsų vadinamus, tai jie supranta, kiek mes daug tada įdedam. Tai tie, kurie sportuoja ir kurie savo kailių pabandė tas ilgesnės distancijas, tai jie supranta ir vertina ir mūsų palaiko. Tikrai, aišku, būna ten įvairiausių komentarų, kad ir vat, olimpiado iš 38 atbėgau, tai... Kai žinau, kiek įdėjau darbo ir kokiom sąlygom turėjau treniruotis, tai aš manau, pasiekiau nu, tikrai aukštą vietą. Buvo visokių komentarų, kad čia išvažiavo paturistaut, patostogaut, tai tiesiog nekreipi dėmesio, nes nu, supranti, kad nu, nesuprasta žmogus. Tiesiog galbūt, kaip ir laidos pradžioje minėjot, kad visi mato tą... Tik tais gražų fasadą, kaip viskas gražu, kaip čia rėmėjai dovano, čia viskas medaliai byra. Tai tiesiog patiems sportininkam reikėtų daugiau viešinti ir tos užkulsių tų. Ir aš pati šiais metais taip susimašiau, kad būna traumuotas, esi, būna kažkaip nuslepi, vis tiek nori parodyti, kad sportas čia motyvuot kitus, tai net nieks nežino, kad ten tu bėjoji traumuotas, o galbūt reikėtų parodyti, kad aš esu traumuotas ir aš vat bėgu tokiam sąlygom. Taip, taip, aš kaip tik norėjau paklausti tokį, arba netgi pasiūlyti. Užsukus į Instagramą, ten yra Vaidos profilis ir jame yra daugybė gražių nuotraukų, kur Vaida bėga, sportuoja, entuziastinga, keliauja pasaulis, stovykla ten, stovykla šiandien. O kur traumos? Tai va, tai dažniausiai, aišku, mes kai susidurėm su trauma, tai nu, kažkiek laiko slėpi ją, nes galvoji, kad čia truputį pasigydysiu, mažiau čia bėgiosiu, susitvarkysiu, čia nieks net nesužinošiu, kaip tik gal pailsėsiu, bus geriau. Paskui ta jau trauma progresuoja, tarkim, nepavyksta taip, kaip planavai gydytis. Tada, aišku, informuoji ten ar valdžia ar kažką, kad traumuotas esi, bet daugumoji būna bėgi varžybose, net ir kartais vabang galvoji, nu, pasižiūrėsiu, kaip bus. Tikiuosi, kad gerai bus, kad sukovosiu, bet ne visada pavyksta. Ir šiais metais man Europos čempionatas toks ir buvo, kad
mėnesiui likus Achilui man pradėjo skaudėti Achilus. Gydžiausi, truputį ilsėjausi kelias dienas, atrodo, kaip ir susitvarkiau su ta trauma, bet tada išlindo psichologija, kad pradedi savim nepasitikėti, kad man čia skauda, bėgsiu skaudės, organizmas tiesiog šiais metais dėjo bloką. Tokį, kad aš jau stovėdama startę, man tiesiog verkt norėjosi, man dabar net emocijos tos kyla. Oho. Ir aš visus tuos 42 kilometrus bėgau tokia kankindamasi ir skausmu ir su savim ir po 25 kilometro sustojau, verkt pradėjau, sakau, nebegaliu daugiau, bet nu galvoju, dar iki 30 nubėgsiu. Nubėgau, ten sustojau vėl verkt ir paskui paskutinį ratą buvo 10 kilometrų, tai kokius 5 kartus stojau, bet galvoju, nu negaliu nusimti, turiu finišuoti. Bet tos ašaros buvo dėl ko? Dėl fizinio skausmo ar labiau dėl tokio emocinio? Šiaip aš esu labai tokia skausmui pakantinės, esu ir su lūžuose koja bėgusi, nes galvoju, nu truputį čia skauda, paskaudės praeis. Tai aš skausmą pakenčiu gan gerai, bet tuo metu, vat Europos čempionate, tai aš manau, ten emocijos prasiveržė, kad kiek aš galiu save kankinti, nuskauda, bet aš vis tiek iš savęs bandau kažką spaus, galvau, gal susidorosiu, gal viskas bus gerai. Tą skausmą kaip ir iškenčiau, bet tiesiog jau psichologiškai buvau palūžus. Jau tiesiog netikėjau savim, manim gal ir kiti netikėjo tokio palaikymo, nesulaukiau gal kokio reikėjo ir buvo nesėkmė. Mhm. O tiem, kurie tik dabar įsijungė radijo imtuvus, tradiciniu būdu klauso mūsų, noriu pasakyti, kad čia laida Puikus pralaimėjimai ir šiandien studijoje turiu nuostabią viešnią sportininkę lengvatletę Vaidą Žusinaitę. Su ja kalbam apie bėgikų ir ne tik turbūt bėgikų apskritai sportininkų išgyvenimus su tam sporto pasaulyje. Vaida, aš noriu paklausti tokį dalyką, o ką apskritai gyvenime tu veiki? Tu tik sportuoji ar tu kažką dar veiki? Šiaip ne tik sportuoju ir dar veikiu, nes čia irgi vat, iš tų nesėkmių į tą nesėkmių temą. Aha. Tai aš taip familiariai perėjau nuo jūs prie to. Aš ne, viskas kažkaip gerai. Tai, nu, aš kadangi visi galvoja, kad, nu, sportininkė, tai baigus trenerių, ten pedagoginį trenerį esu, tai iš tikrųjų aš baigiau vadybą ir verslo administravimą ir programų ir projektų valdymą magistrą, tai tiesiog vėliau baigiau trenerių kursus, kad galėčiau trenerio veiklą derinti su bėgimu. O kadangi tikrai daug laiko skiriam bėgimui, tai normalaus darbo nuo ryto iki vakaro sunku dirbti, tai baigusi magistratūrą, čia tais 2012-13 metais, nu, supratau, kad reikia iš kažko gyventi, reikia dirbti, pradėjau dirbti trenerę. Ir aišku, tada mažiau laiko poilsiui, nes turiu individualias treniruotės, turiu grupinės treniruotės, turiu susitikimus su moksleiviais, tai tos veiklos yra daug. Ir aišku, viskas vyksta to sporto kontekste. Ir o kokią dalį tai užima, taip proporciškai, jeigu žiūrėt? Nu, aš taip dabar, tai net sakyčiau, vos ne pusė ant pusė, gal šiek tiek sportas daugiau to užima, vis tiek stengiasi visą laiką treniruotę padaryti pirmą, pagrindinę ten ryte, po to ten prieš darbą vakare prabėgt, tada įti dirbti, tai ruošiantis olimpiadai, tai aš dabar, nu, tokia nesu, kaip čia, linkusi save nuvertinti, bet dabar prisimenu, kaip ruošiausi olimpiadai, tai tikrai savim didžiuojasi, nes buvo labai sunkus metai, aš daug dirbau ir pavyko ir papulti olimpiadą. Kiek užima laiko, pavyzdžiui, vat, ką reikia daryti, pasiruošti olimpiadai, ką tai reiškia? Daug treniruotis, iš tikrųjų bėgiojam 2 kartus į dieną, tai ryte būna pagrindinė treniruotė, vakare jau trumpesnė treniruotė, tai ryte apie 2-3 valandas užtrunka, atsižvelgiant kokio jinai yra ilgio intensyvumo, vakare dažniausiai 1-1.5 valandos treniruotė trunka, irgi žiūrint, ar turi iš karto bėgti į darbą, jeigu neturi į darbą bėgti, gali tada daugiau laiko skirti ten tempimo pratimam ar kažkokio raumenų stiprinimo pratimam. Tai tikrai to daug, laiko daug užima ir kartais po tų treniruočių ten prabėgus 25 kilometrus, tai norisi ir to poliso, ar kartais to poliso nebūna, nes ten turi suplanavęs kažkokią treniruotę individualią su žmogum, tai tada tiesiog tą laiką leidi darbe dirbdamas. Tai taip norint profesionaliai treniruotis ir vat, kaip tose nuotraukose atrodo, keliauti iš tikrųjų turi tik ir sportuoti. Uh-huh. To tokio kito
kitos gyvenimo pusės ten darbo, tai dažniausiai nieks nemato. Uh-huh. Ir dažniausiai gal ir skaudu būna, kai pradeda sakyti, nu, tai va čia išmokėtų, mokesčių mokėtojų pinigų, jie čia važinėja, čia juos visur vežioja, tai iš tikrųjų, kad sportuočiau, tai aš turiu dirbti, nes kitaip net neturėsiu sąlygų sportuoti. Uh-huh. Tai tiesiog ir tą darbą pasirinkau tokį, kad galėčiau suderinti. Ir kad galėčiau užsidirbti, galėčiau sportuoti, nes ką iš sporto gauni užsidirbi, tai iš tikrųjų toli gražu iki normalaus gyvenimo. Ar šitos mintys dažnai aplanko, turiu menį, apie tai, kad o gal kažkur kitur būtų geresnės sąlygos, aš čia vargstu, pliešausi, gal aš geresnius rezultatus galėčiau pasiekti. Ar tai lieka galvoje kažkaip? Kartais būna tų minčių, vat sakau, ypač tais tokiais momentais sunkiais, tarkim ten, kai ruošiausi 2012 metų olimpiadai, bandžiau papulti, tai tuo metu kažkaip labai motyvuota buvau, nepapuoliau, buvo liūdna, tada šiek tiek susimastai, kad nu, visgi esi protingas, mokiausi gerai, studijavau, kad galiu tikrai save atrast kažkokioj kitoj srity ir nebūtinai ten su ekonomika kažkokia, bet ir rimenus linkus esu galvo, nu, pradedi mąstyti, kad nu, sporte taukoju savo sveikatą, savo laiką, iš to uždirbi nedaug ir dedi vis nuviltimta, kad nu, kažkas pasikeis. Tai ypač man buvo tokia vėl lūžis, tai po olimpiados, kai nu, patikau į olimpiadą, po stresinio kojos lūžio, nieks nieko nesitikėjo iš manęs, kad papulsiu. Buvo viena paskutinė vieta, 4 sportininkės pretendavom ir aš tą vieną papuoliau. Nu, ir kažkaip galvoju jau po olimpiados, kažkaip gal kitaip žiūrės, gal kažkokį bent jau palaikymą, gerą žodį, užtarimą, gausi, o gauni tik tais daugiau reikalavimų, tik daugiau įsipareigojimų, kad turi dar greičiau, turi dar geriau prabėgti. Nu ir tada prasideda save spaudi, traumos išlenda, palaikymo nėra, nepasitikėjimas, visa tokia masė, ko šie galvoj verda ir tada pradedi galvoti, ar man čia to reikia, ar aš čia pavargau, gal norėčiau palisėti, gal kažkur kitur save atras, tokių minčių yra. Mhm. Mes prieš laidą kalbėjom trumpai ir išsiaiškinom tokį dalyką, kad nuo pat karjeros pradžios tų tokių nesėkmių ruožų gana daug karjeroj sportinėje, ar ne? Taip, iš tikrųjų, į Vilnių atvažiavau čia mokyti, studijuoti 2005 metais, tai 7 atsiprašau, 5 metais buvau tik pradėjus sportuoti, nes vėlai pradėjau sportuoti, man 17 metų buvo. Bet atsekėsi viskas, atvažiavau čia studijuoti ir nuo 2007 iki 2012 tai nebuvo nei dienos, kad ko nors neskaudėtų. Nes taigi buvo sukeltas krūvis, aš tokia su kantri, save spaudžiu, jai pasakė, tai reikia, skauda, vis tiek bėgsiu. Ir tikrai nebuvo nei dienos, kad ko nors neskaudėtų ir kartais būdavo ir liūdna, nes atrodo ruošiesi daug, esi stipri, stoji bėgti varžybose. Kažkiek sužaidžia psichologija, kad man skauda. Varžovas vat irgi stiprus ir tiesiog palūžti, kartais pralaimi ir galvoju, nu, kaip ir turėjau laimėti, tikrai esu ten stipri, bet nu, vat nepavyko, tai vėliau kažkaip ateina ta patirtis, pasitikėjimas savim, ne tik kaip sportininkė, bet galbūt jau šiek tiek nusimanančia ir treniruočių procese, tai tada kažkiek bandai konsultuotis treneriu, sakyt, kad gal man tas labiau ar kažkas kitas tinka, jeigu matai, kad nereaguoja, tai tiesiog padarai kartais taip, kaip tau atrodo geriau ir tie rezultatai pradėjo kilti. Ir visai nedaug tada kitos olimpiados trūko. Uh-huh. Ir tada, aišku, nedaug trūko, vėl atsiranda toks fanatizmas, reikia greičiau daugiau, tai vėl traumos ir tokios sporto karjera tokia banguojanti. Po to 2014 metais jau galutinai supratau, kad su kliūtiniu bėgimu nieko nebus, nes 3000 metrų su kliūtimis mano buvo rungtis viena iš tokių pagrindinių, nes prasidėjo nugaros traumos, o ten bėgti, šokti per kliūtis tikrai sudėtinga, jeigu kažką skauda, tai nusprendžiau save išbandyti maratono rungtį. Mhm. Ir beveik tokia nesiruošusi Vilniaus maratone prabėgau, tą rekordą įvykdžiau ir pirmu tuo bėgimu jau ir normatyvai pasaulio čempionatą. Ir vėl tokia motyvacija, kad vėl čia galiu bėgti ir vat
taip ir banguoja tas. Banguoja. Aš taip beveik ir girdžiu, kaip kai kurie klausytojai girdi mūsų pašnekis ir galvoja, nu taigi niekas jos neverčia. Tai sako, aukoju čia sveikatą, tai niekas gi neverčia, auko tos sveikatos. Taip, taip. Ir tas pirmas ir klausimas, nuo kurio ir pradėjom visą mūsų pašnekėsi, o tai kodėl bėgti, ar ne? Ar tiesiog tai yra tiek svarbu gyvenime? Tai, nu, kad kaip ir sakiau, iš pradžių ta motyvacija, tas, kad viskas čia gerai sekasi, tada galvoji, nu, čia skauda, visiems skauda, paskaudės praeis, reikia išlaukti, tada save bandai kažkaip motyvuoti, dingsta motyvacija, vėl kažkaip bandai keltis ar pailsi truputėlį ir nieks bėgti neverčia, bet kai jau daug laiko esi bėgime, pradedis tada mąstyti, nu va, čia gal būčiau kažkur kitur siekus, bet jau laikas praėjo, jau tų įgūdžių kažkokių neišugdžiau, o čia bėgime kaip ir pamatai padėti, tiesiog reikia išlaukti, kai pradeda sektis, galvoju, nu va, dabar tas laikas, kai jau turiu tuos vaisius kinti nuo medžio ir tiesiog tas ir laiko, aišku, yra ir tas, kaip čia, džiaugiesi tu tą veiklą, tau patinka ta veikla, o tos traumos, ten skausmai, tai kaip ir būna su moksleiviais kalbu, tai čia kiekvienoje srity yra tų povandeninių srovių ir tų nesėkmių ir vienur darbe ten, nežinau, pervargsta stresas, kažkokios situacijos stresinės, irgi būna noro, monoras dingsta ten tą darbą dirbti, čia lygiai taip pat ir su sportu būna geriau jautiesi, būna užeina ir tų nesėkmių, bet aš kažkaip stengiuosi iš jų pasimokyti ir iš tikrųjų va, 2012 metais man tokia ramybė įnešė tas nepapuolimas į olimpiadą, nes galvojau, nu, o kas čia nieko čia nepasikeitė ir 2016 man buvo labai taip lengva siekti, nes aš buvau nusiraminus, galvojau, nepapulsiu, tai nieko čia neatsitiks, va, dirbu jau trenerė, viskas čia gerai, ne ši olimpiada, tai dar gal kita olimpiada, o jeigu ir nepapulsiu, nu, tai nieks čia neatsitiks, pasaulis nesugrius, tai bet va ta veikla, kadangi vis dėl to patinka, nu, nežiūrint į tas traumas, skausmai ten ar kažkokios nesėkmės niekam nepatinka, bet jų visur yra ir sporte, ir gyvenime, tai tiesiog išgyveni tą sunkesnį momentą ir sieki. Taip. Kam galvas skauda, kam kojas skauda. Taip. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, po jos grįšim į studiją ir tęsim pokalbį su Vaida Žusinaitė. Likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją, čia aš Gintaras Gimžauskas ir laida Puikūs pralaimėjimai. Prieš pertrauką su Vaida Žusinaitė, lengva atlete ir tolimųjų distancijų bėgike, apkalbėjom daug jos įvairiausių potyrių ir kaip ji jaučiasi savo srityje, kada mato ne tik tuos geruosius dalykus, apdovanojimus, bet mato ir savo nesėkmes, savo nuotaikas, visuomenės gerą arba netokį gerą požiūrį į tai, ką ji ir jos kolegos daro. Ir aš norėjau paklausti, ar tos mintys apie gerus ir gal netokius gerus dalykus lieka ir bėgant, ar apskritai bėgant, kažkas sukasi galvoje? Bėgant tai labai daug galvoj sukasi ir iš tikrųjų aš tai pastebėjau 12 klasėje po egzamino matematikos atsinu galvą skaudėjo, išbėgau pabėgiot, atrodo viskas susidėliojo į vietas ir nurimau ir kažkaip atrodo net tą egzaminą peržvelgiau iš šalies, tai ir dabar bėgiojant būna ir gerų idėjų kyla ir kažkokias savo problemas išsprendė ar kažkokios būna mintys tiesiog dienos eigoj kažkokie susitikimai, tai apgalvoji ir tikrai daug tų minčių. Ne visą laiką jas prisimeni, nes tarkim ir varžybose bėgant būna po varžybų, kas nors paklausia, ką galvoji bėgant, tai taip sunku net ir prisiminti, ką galvoji bėgant. Ir savotiška meditacija? Nu, tokia savotiška meditacija, aišku, tos mintys kažkokios būna ten. Aš dažniausiai, kai bėgu, tai pirmius kilometrus sunkiau būna, tada pati pradžia. Na, paskui ten nuo 15 kilometro tiesiog galvoju, nu, dar 5 kilometrai, dar nedaug liko. Ir va, to olimpiadoj tai buvo juokinga, kad aš laukiau 30 kilometro, galvoju, va, 30 ir liks tik 12, ir tada žiūriu 35 kilometras. Tai galvoju, kažkur ten, va, buvau tuos kilometrus išskridus ir, va, nemačiau ir tokia
įdomi ta savijauta, kai nesupranti, vat, lauki vieno, žiūri jau net 35, jau visai nedaug liko. Aha. O aš įsivaizduoju, kad bėgant tą ilgą distanciją, turbūt kas kiekvieną kilometrą darosi vis sunkiau ar ne, ir vidinė kova auga, ar būna taip, kad jau nebegaliu, jau viskas, nebebėgsiu. Ne, dar bėg, dar kilometriuką. Įvairiai būna, iš tikrųjų, va, tarkim, vėl jeigu apie olimpiadą kalbant, tai nu, aš su tokiu daug iššūkių susidūriau bėgant, nes, kaip sakau, visus mokau kažko, pati lipu ant to pačio grėblio, tai visą laiką čia yra taisyklė numeris vienas, tai jokių tenais dalykų negalima keisti prieš bėgant varžybose, pradedant bateliais, aprangą, kažkokiu maistu ir taip toliau, o pati prieš olimpiadą užsidėjau naujas kojines ir po 5 kilometrų supratau, kad buvo didelė klaida, todėl kad man pradėjo trinti padą ir pajutau, kad jau pūslė ant pado, pradėjau kitaip statyti koją, technika pasikeitė iš karto. Jeigu man, tarkim, 35 kilometrė pradeda keturgalvius raumenis skaudėti, tai man pradėjo skaudėti kokiam 11 kilometrė. Bet toks buvo skausmas, kad atrodo pjauna man koja, kažkas su kiekvienu žingsniu pjauna koja. Tai tiesiog tuo metu bėgau ir galbūt ir tas skausmas mane varė greičiau pabaigti, nes norėjosi tiesiog greičiau finišuot, kad nejaus to skausmo. Tai vienu momentu buvo tokia mintis kilusi, kadangi dažnai bėgi ir lenki varžovės ir kartais tos varžovės jau vos juda. Ir man tokia mintis buvo, kad nu, kada aš nebegalėsiu kentėti ir kada aš irgi jau taip bėgsiu kaip jos, bet man pavyko kažkaip tą save suimti į rankas ir vienu metu jau gal buvau šiek tiek sulėtėjusi, bet mane pradėjo lenkti grupėje konkurenčių ir galvoju, nu dabar arba niekada turiu su jom bėgti ir viskas. Ir kai bėgiu grupiai, daug lengviau grupiai bėgti. Ir šiaip smagu buvo, nes bėgo mano pažįstama ukrainietė, tai kažkaip ta visa mūsų grupelė tikrai draugiškai elgėsi, ten jeigu paimdavom kažkokį buteliuką atsigert, pasidalindavom visos, jeigu ten kažkokia kempinėlė ant galvos irgi kitai perduodė, tai tokia bėgi jautiesi ne vienas ir tas toksai tokį sutikė palaikymą, tai labai smagu buvo. Ir tada net kartais ir negalvoju, kad ten sunku, tiesiog jau galvoju, nedaug liko, dar truputėlis tų minčių tokių reikia vyt, kad ten negaliu arba... O nežinau, negalima ten sustoti, nusiauti batelių, kojines numesti ir toliau bėgti? Nu, tai vis tiek trins jau pūslė buvo mano ten tokia riebi pritrinta jau tenais tiesiog bėgti, laiko geriau negaišti, nes buvę čia kitokių dar istorijų bėgimės. Na. Vieną kartą Lietuvos čempionate šituose uždarose patalpose man starto vietoj, vat, kai būna į vietas ir šūvis, tai man pasakius į vietas užminė ant kojos varžovė ir numovė batą. Ir man ten jau sekundžių reikalas, ten sekundžių dalių gal reikalas, kai šauna šūvį. Per tą vis sekundę man ten 3 buvo scenarijai, arba mojuot ir sakyt, kad sustabdykim darbiškai, man batas reikia batą pasitaisyti, ar nieko nedaryt, ar bandyt tiesiog greitai sutvarkyt, bet nors supratau, kad aš nespėsiu to, nes už manęs varžovės, tai tiesiog ir kris kažkas. Nu, tai tiesiog išbėgau su tuo batu, tas batas kaip tapkė, vieną apibėgau ratą su pusiau numautu batu, ir nu, galvoju, nieko nebus, nuspyriau batą ir be bato bėgau su vienu bateliu. Tai ir tuo metu rezultatas? Laimėjau. Rezultatas nebuvo labai labai ten aukštas, bet kadangi, sakau, daug lemia psichologija ir tikrai buvo varžovių, kurios žinodamos, kad ten aš be bato bėgsiu, būtų mane gal prisivyje ir aplenkę, bet kadangi tuo metu stipresnė buvau, aš išbėgau didelį atstumą, padariau ir nieks nesikabino už manęs bėgti. Uh-huh. Ir nuotraukos jau matyti, kad finišė jos prie pat manęs, bet tiesiog jau pritrūko, nes nebuvo patogu bėgti. O kitą dieną dar 3 kilometrus turėjau bėgti, tai irgi su ta koja pūslė ant kojos atsilupus, ten šlapiuoja kraujas bėga, ten man suteipavo, skaudėjo, bet tada tokia irgi buvo principinė kova su olimpinė čempionė Sadauskaitė. Ji bėgo irgi 3 kilometrus, kaip visi žinom, jinai bėgikė yra tikrai gera, tai buvo ką veikti, kovojom, bet irgi finišę paskutiniam kilometrė pakovojau ir pavyko laimėti. O bet tokios tos istorijos. Ką savo Vaida sako, nežinau, ar bėgdama, ar prieš varžybas, kada būna sunku?
kada yra ta duobė? Tai, vat irgi visiems šitą istoriją pasakoju, tais 2012 kažkur metais, kai pradėjau taip abejot savim ir su, taip su savim tada pradėjau mintysio gal kalbėti, kad nuvaida. Didžioji laiko tavo dalis sportas, bėgioji, treniruojasi. Nu, nesiseka, kažką skauda, nu, visiems visko būna. Bet, nu, netiki tu, kad kažką čia į olimpiadą kažkada važiuosi ir į pasaulio čempionatą, tai kam tada tu sportuoji, tu netiki. Arba tikėk ir sportuok, arba tada, nu, iki iš ko darbo dirb. Nu, ir kažkaip taip aš su savim pakalbėjau mintysi ir galvoju, nu, tikrai noriu, man patinka, aš bėgiosiu. Ir kaip tik tuo metu knygą tokią pamačiau knyginę, nors, sakau, nemėgstu tų knygų, kur iš tos serijos perskaityk ir tarp milijonierių. Čia tokia panaši buvo ta knyga. Nei vadinosi bijok, bet vis tiek daryk. Bet vis tiek man kažkaip ta baimė. Vat, tas pavadinimas patraukė, nusipirkau, paskaičiau. Na, aišku, ten nieko beveik neprisimenu dabar, nepapaskaučiau, bet buvo vienas skyrius apie vidinį plepį. Tai yra mumyse vat, gyvenantis tas, kaip šį pavadint, aš jį vadinu vidiniu plepiu, kur visą laiką ten sako prieš startą. Vaida, čia vėjuota, čia saulė karšta, nu, kur tu čia prabėgsi, kaip kipšiukas ant peties. Ne, čia neprabėgsi ir man tai būdavo, tos mintys mane tikrai labai dažnai valdydavo. Arba tarkim, eini į startą ir jau mintis tokia, ką pasakysiu treneriu, jeigu blogai prabėgsiu. Tai jau reiškia, tu eini į startą, jau tu nusiteikęs blogai prabėg, nes tu neprabėgsi gerai, jeigu tu taip galvoji. Ir kai paskaičiau tą knygą apie tą jau vidinį plepį, kažkaip pradėjau su savim dirbti ir visą laiką, jeigu einu ir man tos mintys kyla, tai aišku, geriausia nuo jų nebėgti, geriausia tada pradėti galvoti, nu, kodėl tu taip galvoji. Taigi treniravoisi, taigi viską tu padarėjai. Kas čia saulė, nu, ką saulė, kiek čia tu bėgsi, kiek čia tave ta saulė veiks, ar ten vėjas, nu, yra tas vėjas, bet treniruotis irgi su vėjai darai. Ir tiesiog savo įteikt, kad, nu, čia tas tavęs neįtakoja, tu stipri, tu esi pasiruošusi. Ir paskui, va, taip dirbant, tiesiog pradėjo tikrai šviesėti akysę ir pradėjau savim tikėti ir tų minčių vis mažiau. Ir tada man ir kažkaip rezultatai pradėjo gerėti, nes, nu, ir pati daugiau mąstyti pradėjau, tos mintys neužvaldydavo taip. Ir paskui kažkaip labai retai tų minčių būdavo. O ką daryti, jeigu konkurentas, konkurentė yra objektyviai žiūrint tikrai stipresnė ir suvoki, kad tikrai neaplenks jos. Tai tiesiog darai savo, turi savo tikslą išsikėlęs, bėgi savo planu ir net kartais nesižvalgai, kaip ten kitas bėga, nes tu žinai, kad tu esi pasiruošęs va, tam rezultatui ir aš bėgsiu ant to rezultato. Ir būna leidi bėgti ir kartais net ir pavyksta prisivyti ant tą varžovą, nes jis tiesiog, tarkim, per greit pradeda ir po pusės distancijos pradeda lėtėti ir tu prisivyji. Tai tokių visokių situacijų yra. Svarbiausia nepasimesti, nepradėti per greitai bėgti. Ten, kaip sakau, avinų banda, kad ten, kai pradeda visi bėgti, ten tu irgi toksai, tom emocijom užsivaldęs atrodo bėgsiu čia jau ten, bet tiesiog reikia save suvaldyti. Tu žinai savo rezultatą, va tų rezultatų ir bėgsim ir ten nepasineš su visais. Kiek kartų norėjusi mesti sportą? Taip, aš net nežinau, kiek kartų buvo tų minčių, bet jos tokios labiau emocijos užvaldytos, kai ten va, finišuoji, viskas blogai ir galvoji, nu jau daugiau, tai čia viskas nebegaliu. Tai tokia momentinė mintis, bet vis tiek, kad ir taip pamastai, bet tu vis tiek vidui žinai, nu, kad nu, patinka man bėgimas. Aš dar jaučiu, kad galiu geriau, kad dar galiu tobulėti, padarysiu išvadas, pasimokysiu iš savo klaidų ir viskas bus gerai, pailsėsiu galų gale. Ir tas noras atsiranda. Vis tiek mes jau sportininkai esame, mums mikroje jaugia tas sportas. Būna pasėdi kelias dienas, nebėgęs ir jau svyla padai, jau norisi išbėgti. O ar ruošiamasi karjeros pabaigai? Nes amžinaigi nebėgsi. Tai tos mintys, aišku, pagalvoji, kad amžinai nebėgsi. Mums gerai maratonininkams, kad maratonas toks gan ilgaamžių sportas ir geriausi rezultatai net po 30 pasiekiami ir 36-8 metų. Dabar jau sumeluoti, bet yra ir olimpinė čempionė, man atrodo, apie 40 metų. O. Ir kai kurie net ir virš 40 pasiekės meninius, tai tiesiog nu, yra dar to laiko. Tai taip intensyviai negalvoji, bet aišku, pamastai, kad nu, tai baigsis, galbūt ir bus liūdna.
nes kad ir tos nesėkmės būna, bet to tie momentai, kai kažką pasieki savo tikslą įvykdai, tai nu atperka tą visą ir skausmą ir nesėkmės ir ten kas gal nepalaikė, kas ką sakė, bet tu savim džiaugiesi, kad padarei tą. Kokia yra didžiausia pamoka arba pralaimėjimas, nežinau, kaip traktuoti? Sunku dabar tokią vieną išskirti iš tikrųjų. Man toksai kaip pralaimėjimas vienas buvo iš stresinis kojos lūžis, nes įvykdžiau normatyvą į pasaulio čempionatą, tai būtų buvęs mano pirmasis pasaulio čempionatas ir besiruošiant man lūžo koja. Tai dar kažkur jo metu ten treniravausi, nes paklausiau, ar man čia gali būti lūžus koja, sako, nepaeitum, tu jei čia tau būtų lūžus koja. Tai aš vat, su ta lūžusia dar ir pabėgiau koja, dar išskridau į universiadą pasaulio į Pietų Korėją. Na ir tenai skinės trapiau, tai dar porą dienų taip apžiūrėjo, man procedūrų padarė, bet sako, jau pirma mintis buvo, kad tikriausiai koja lūžus, tai ten vietoj peršvietėm, sužinojau, kad lūžus koja ir tiesiog negalėsiu startuoti šiais metais nei universiadoj, nei pasaulio čempionatė. Tai buvo tikrai liūdna, bet kažkaip nusiraminau ir tada dar su tokiu didesniu noru ir savo ir kitiems įrodyti, kad aš sugrįšiu. Buvo likę metai iki olimpiados ir kažkaip tada tikrai su tokiu noru ir su tokia ramybė, kad nepapulsi, tai nieko čia baisaus, bet vis tiek ruošiuosi ne olimpiadui, tai bėgsiu gal kažkokiam kitam maratone su tokiu pasilgimu ruošiausi ir ta nesėkmė dar, sakau, ir į naudą iš jo, nes kaip svarbu kartais ne mūšį laimėto karą. Ir su galvo susitvarkyti. Tai vat kartais ta duobė tokia, kai jau sakau, dugnesi, tai priverčia susimastyti, suimt save į rankas ir vėl viską nubraukti ir taip kaip švariam lape pradėti vėl savo tą istoriją rašyti. O bėgimo. Koks didžiausias laimėjimas? Didžiausias laimėjimas, tai aš skaitau patekimas į olimpiadą ir olimpiadoj pasirodymas. Nes vis tiek olimpiada yra siekimybė kiekvieno sportininko, jinai vyksta rečiausiai kas 4 metus, ten pasaulio Europos čempionatai kas 2 metus. Ir kartais tikrai būna stiprių bėgikų, kurie ir daug pasiekia, bet taip susiklosto, kad į olimpiadą jie neišvažiuoja, kažko pritrūksta, ar trauma, ar tiesiog rezultatas tuo metu prastesnis tais metais ir neišvažiuoja, tai jau būti olimpiečiu, tai toksai jau įgauni statusą, kad vat, aš esu olimpietis, čia jau kažką pasiekiau. Tai o ką norėtųsi dar pasiekti? Dar pasiekti norėčiau, aišku, rezultatą dar pagerinti savo. Tai daugiau vat, tame gal siekiau rezultatį, nežinau, kad tikrai maratono rungtį olimpinių čempionų netapsi ir prizininkų netapsi, kad ir kaip gaila ir kad ir kaip kiti linkin parvešk medalį, to nebus, tai tiesiog savo tikslus turi, savo kažkokį rezultatą, kurio siekia. Dar aš 2017 metais, vat, irgi po nelabai sėkmingo sezono, po to irgi turėjau traumą pasaulio čempionate, tai nelabai gerai sudalyvavau. Įgyvendinau vieną iš tokių savo svajonių, tapau karė savanorę, nes prieš pradedant sportuoti, tai buvo minčių ir į karo akademiją stoti. Tiesiog atsirado sportas, pasirinkau sportą, bet visą laiką mane traukė karyba ir 2017 metais tapau karė savanorę. Tai dabar galiu ir už kariuomenę dalyvauti varžybose. Ir šiais metais, nors va taip temdo praeitais jau metais, ta nesėkmė Europos čempionate, bet po 3 mėnesių aš dalyvavau pasaulio kariškių maratono čempionate Libane ir ten pavyko bronzos medalį laimėti. Tai va, tai dar kartą parodo, kad kiek svarbu psichologija ir va, po tos nesėkmės susikaupiau ir netgi važiavau nesvajodama apie medalį, bet pavyko laimėti. Tai galbūt kariškių čempionate ir auksą kada nors pavyks parvežti Lietuvai. Tai toks tikslas. Aš to labai ir linkiu ir vis tiek gal kažkada tai bus ir kitų didesnių laimėjimų, o net jeigu ir nebus, tai svarbiausia turbūt mėgautis procesu, kaip ten taip, sako. Taip, ne? Svarbiausia džiaugtis tuo, ką darai ir netgi vat, žmonėm, kuriuos treniruoja, aš irgi sakau, jūs nesat profesionalai, jums yra sportas, tai pabėgimas nuo tos kasdienės veiklos ir jūs turit maloniai bėgioti, jums turit tai džiaugsmą, jūs neturit savęs valinti. Bet ir kalbant apie profesionalų sportą, jeigu prarandi tą malonumą sportui, tai rezultato tikrai nebus.
Tai tavo reikia svarbiausia išlaikyti malonumą, ramiai, be streso. Be streso. Ir tikėti, ir pirmin. Taip, kaip amžinatilsi sakydavo Leonidas Donskis, be pykčio. Be pykčio, taip. Ačiū labai, kad Vaida užsukai į studiją ir taip pakalbėjom ir nuo jūs perėjom čia mes prie tu bekalbėdami. Ačiū klausytojams, kurie klausė mūsų pokalbio ir išgirdo apie Vaidos laimėjimus ir pralaimėjimus ir jos nusiteikimą dar laimėti ne kartą. Jeigu ne nuo pradžių laidą klausytės, galite rasti ją Žinių radio mediatekoje adresu žiniuradijas.lt ir ten rasit čia bei kitas laidas, galėsit paklausyti arba kitiem nusiųsti ir parekomenduoti. Na, o šią laidą baigiu ir sakau, iki kito karto, likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai.